Klaipėdoje įvykusiame Lietuvos krepšinio federacijos vykdomojo komiteto posėdyje iškeltos užduotys Lietuvos vyrų krepšinio rinktiniai, rudenį žaisiančiai Lietuvoje vyksiančiame Europos krepšinio čempionate. Lietuvos krepšinio rinktinės užduotis padalinta į dvi dalis – minimalę ir maksimalę, tačiau abiejos turi vieną tikslą – rinktinė turi patekti į Londono olimpines žaidynes. Maksimum uždavinys yra žaisti finale, nes dvi finalo dalyvės patenka į olimpines žaidynes. Ir aišku, uždavinys minimum yra iškovoti arba pasiekti ne mažiau kaip šeštą vietą, nes, sakysim, šešta vieta yra paskutinė vieta, kuri patenka į olimpinę atranką. Tai tas diapazonas buvo nubrėžtas. Posėdyje priimtas sprendimas bausti Palangos Naglio komandos krepšininkus įsivėlusius į lažybų skandalą. Krepšininkams nuobaudą turėtų paskirti Lietuvos krepšinio lyga ir ji bus nuo 1000 iki 5000 litų, bei 2 metų lygtinė bausmė bet kokiems drausmės pažeidimams. Federacija galų gale įvardino į lažybų skandalą įsivėlusius krepšininkus. 3 žaidėjai, labai liūdna juos įvardinti, bet aš tikiuosi, kad jie, tai jiems bus gera pamoka. Lygtinė diskvalifikacija būtent ir buvo skirta dėl to, kad atsižvelgiant į jų geranorišką, sakysim, prisipažinimą, gailėjimasi, ir, aišku, akivaizdų nesuvokimą savo veiksmų ir pasiekmių. Tai yra Buzas, Varanauskas ir Užkuraitis. 3 Naglio žaidėjai, kuriems bus pritaikytos šios sankcijos. Tai toli gražu ne griežčiausios sankcijos, kokios galėjo būti, bet, kaip minėjau, mes tikrai norėjome atsižvelgti į žmogiškąjį faktorių. Tai yra jaunos asmenybės, suklydusios, aiškiai suvokiančios savo klaidas. Ir labai tikimės, kad jos daugiau nesikartos. Federacija paskelbė apie savo sprendimą per artimiausią mėnesį sukurti drausmės kodeksą, kuris turėtų griežtai reglamentuoti visus su lažybomis susijusius veiksmus. Taip esą turėtų būti išsaugotos krepšinio kaip garbingo žaidimo įvaizdis. Sport 1 žinios plus, Vaclovas Gedvilas, Klaipėda.